Tai kas laukia iki starto, tai tikriausia pagrindinis dalykas, su kuriuo jau būna išspręstas jisai, kad kom aš prekiausiu internetu, tai yra kokios tai bus prekės. Antras klausimas dažniausiai būna, kokia internetinė parduotuvė, tai yra kas man ją sukurs, kaip ją pasirinkti, taip sakant, kur man viską susivesti, visą informaciją. Ir tai dažniausiai po to susiję su prekių informacijos įkelimu į internetinę parduotuvę. Tai nuotraukos, tekstai, aprašymai, pavadinimai, tai yra visa ta tekstinė dalis, kuri yra būtina kiekvienai prekiai. Be abejo, nemažai svarbi yra dalis ir iš teisinės pusės, tai taisyklės pirkimo pardavimo, tai BDR klausimai, tai yra duomenų apsauga, kaip jūs renkate duomenis, kaip jūs saugote, tai turi būti aprašyta tinklalapyje, kaip privatumo politika, tokie tekstai kaip gražinimo sąlygos, apmokėjimo sąlygos, tai kad žmogus, kuriam rūpi, ką jisai atiduoda jūsų internetiniai parduotuvė ir kaip jo duomenys bus valdomi, tai tikrai tokia informacija yra būtina. Taip pat teks išspręsti klausimą, kaip tas prekes pristatysite žmogui, į ką įpakosite, suviniosite, ar tai bus kartoninė dėžė, ar tai bus kažkoks įviniojimas į popierių ar celofaną ar plevelę. Ir be abejo, dar prieš pakavimą jums reikės kažkaip iš to žmogaus gauti pinigus. Tai nėra sudėtinga. Yra tarpininkai, kurie padeda tai padaryti. Ir tokiu būdu jau galima bus startuoti su internetinė parduotuvė, reiškia žmogus galės pamatyti jūsų prekes, galės už jas susimokėti ir pristatymo metu jas atsiimti.